Geriausių visų laikų Lietuvos bušido kovotojų tituluojamas Remigijus Morkevičius artimiausių metų žada palikti Lietuvą. Prieš 3 metus į Pietų Koreją ir Indiją išvykęs Remiga, tada atsisakė visko, įskaitant ir sportą, kuris išgarsino kovotoją visoje Lietuvoje. Po poros metų į ringą grįžusi Morkevičiui ir vėl džiugiai pasitiko minės ir galių. Visgi šį kartą kovotojas ir vėl palieka Lietuvą, tačiau skirtingai nei prieš keletą metų sporto jis nemes. Čia nieko aš nekeičia, aš gali būti, kad kitoj šalyje, jeigu ir būsiu, tai tik tam klube ruošiu ten ir čia tik tai grįžinėsiu kovot, nes mano federacija, jie man kovos ieškos ir jiems nėra skirtumo, iš kur mane įsikviesti. Tai kol kas, kada artimiausia kova nepasakysi, nes nežinai? Nu, nežinau, kol kas nenoriu tikrai čia va prisirišti, bet gali būti, kad jau visai greitai, nes ten daug pasiūlymų visokių. Remigijus Morkevičius jau šiandien galėtų lipti į ringą. Jo sportinė forma yra tiesiog puikia. Forma tai dabar tikrai yra labai nebloga. Daug laiko skiriu sportams, meditacijoms, nusilenkimo, kvėpavimo pratimo visokiam. Mitybai, nu taip susižėjęs, sportuoju, bėgioju. Aš paprašiuosi tikrai ir psichologiškai gerai jaučiuosi. Dėl nugaros problemų Remigijus Morkevičius dar pernai atsisakė kovų parteryje, nors pats sportininkas pripažįsta, kad tokios kovos jam teikia didelį malonumą. Aurimas Budraitis, Sport 1 žinios plus. Remigijus! Yeah!